vakaras ypatingas, mes švenčiam gimtadienį. Sveikinu, ką palinkėtumėte? Aš noriu palinkėti, kad visi žaidėjai kiekvieną mielą sekmadienį laimėtų po įspūdingą laimėjimą. Jūs žiūrite Teleloto! Mes pradedam. Madam, Teleloto, Teleloto, Teleloto. Labas vakaras, šį ypatingą vakarą, mėly Teleloto žaidėjai ir žiūrovai. Labas vakaras, sveiki visi šį nuostabų gimtadieninį vakarą leidžiantys kartu su mumis. O kad su mumis leisti laiką ne tik linksmą, bet ir apsimoka, gali paliudyti tie, kas praėjusį sekmadienį draugę šventė Teleloto gimtadienį. Taip, taip, girdžiu, kaip jūs burbat. Tai kiek jūs gali švęst? Praeitą sekmadienį šventėt, dabar vėl švenčiat? Taip, mes turim tikrą gimtadieninę fiestą. O praėjusį sekmadienį žaidėjai išsidalino daugiau nei 104 tūkstančius eurų ir ne du automobilius. Sveikiname ir plojam! Aš išduosiu tau paslaptį. Taip, sakyk. Ten vat tas gimtadienis, tai toks buvo ne iki galo tikras. Ten, žinok, buvo apšilimas šioks toks. Taip. O vat šiandien? Tas tikrasis, toks kalendorinis, 28-asis Teleloto gimtadienis. Mes švenčiame ir padarysime viską dėl jūsų, kas mūsų galioje. Aišku, kad iš čia ir iš anapus ekranų papildytumėt savo kišenės. Taip, čia būtina. Geromis sumomis. Taip, arba išvažiuotumėt automobiliais. Taip, ir ne bet kokiais, o elektromobiliais. Elektromobiliais. Tikrai taip, visiškai elektrinė mašina šiandien atiteks kažkam iš jūsų. Ir kam jie atiteks? Netrukus sužinosime, čia iškart prašome savanorių iš studijos pagalbos, ar ne? Ką kviečiame? Žinai, aš nusižiūrėjau šiandien simpatišką moterį su dešimtuku. Vat, į dešimtuką, va, dešimtą numerį, kviečiame mūsų savanorį ateiti prie mūsų ir išsiųsti šio vakarėlio puošmeną automobilį Volkswagen ID3. Kadangi šiandien gimtadienis, mes norime sutikti jūs. Va, taip va. Va, štai taip, gražiai. Štai mikrofonas, ateikite, jauskitės. Kada nors pagalvojat, kad pateksite Teleloto studiją štai čia prie šio stalo? Tikrai sapnuot nesapnavau. O dabar sapnavot, jūsų maldos išgirstos, iš kur jūs atvažiavote? Iš Varėnos. Iš Varėnos, grybingas, gražių moterų ir derlingų žemių kraštas. Taip, ant smėlio užaugintos. Oje, kaip ten su tom uogom randat? Nurandam. Su drabužiais lyg atvyko. Jo, tai. Jo. Ką jums, prisimenat savo 28-ąjį gimtadienį? Taip. Nu, ir kas ten buvo? Katinas ir geriausias draugas? Ne, buvo daug draugų. Buvo daug draugų, kaip šiandien pas mus, ar ne? Taip, kaip gerai. Šiandien studijoje. Jūsų palinkėjimas Teleloto. Mes šiandien švenčiam. Švenčiam, kad šis gimtadienis būtų ypatingas mums visiems. Jau jūs atėjot, jau jis ypatingas, jau mes turime ypatingą akimirką. Gerai, netrukus jūs pasiūsite į kitą ekrano pusę elektromobilį. Aš tik tai norėčiau truputį papasakot kartu su Katažina apie elektromobilį. Ar ne? Šiame elektromobilyje labai daug kas ten susijungia. Ten susijungia, žinok, geriausia, kas tik gali būti. Solidus dizainas išorėje, aukštos kokybės medžiagos viduje ir, žinoma, prabangiausia programinė įranga. Taip. Kuo jūs vardu? Sinilga. Sinilga. Ypatingas gimtadienis. Ypatingas vardas, sužibėjusi Sinilga. Dabar Sinilga iš Varėnos į kitą ekrano pusę siunčia visiškai tobulą elektromobilį. Ir jeigu jūs matote savo bilietę, skaičių kombinaciją, taip, 01468664 ir jūs gyvenate Siesikose. Dėkokite Teleloto, šlovinkite gimtadienį ir dėkokite Sinilgai. Ačiū jums labai. Gal dar susitiksime šiandien su gimtadieniu mūsų. Ačiū Sinilgai, jį grįžta į savo vietą, o mes siunčiame linkėjimus naujo elektromobilio savininkui. O prieš surandant savininkus kitiems šio vakaro laimėjimams, trumpam pasikartokime taisyklės. Taigi, šio vakaro Teleloto gimtadieniniame aukso puode 850 tūkstančių eurų. Ir jis bus jūsų, jei spėsite visus savo bilieto skaičius, užbraukti su lyg auksiniu kamuoliuku, kuris 47-asis. Kampus į strižaines ir eilutę, kuriuos turite užbraukti štai taip.
baigsime žaisti vienu metu su 41 kamuoliuku. Kartu su pirmaisiais 11 kamuoliukų žaisime ir Teleloto Plus. O tai žaidimas, kuriuo gali mėgautis tie, kurie bilietus perka internetu. Kągi, dabar belieka įjungti kamuoliukų ridenimo mašiną ir kaip visada klausiu mūsų raudonosios kamuoliukės. Pasiruošusi? Taip, kamuoliukė pasiruošusi, o mes irgi pasiruošę. Kartu su ridenimais sužaisime ir pirmąjį studijos žaidimą. Lyginis, nelyginis. Mes žaidžiam Teleloto. O taip, sudalyvauti šiame žaidime netrukus pakviesime tris žaidėjus. Atidžiai pasižiūrėkime į mūsų studijos žaidėjų akis. Jie atvažiavo iš visos Lietuvos ir kyla šypsosi iš savo vietos. Numeris, skaičius ypatingas, 13, Saulius. Žiūrinti Sauliaus akis, girdisi net vieną dainą, dar nežinia, kas čia bus. Gerai, prie antrojo stovelio, kyla iš savo vietos, stovės savo šeimą. Šlovins, garsins, Alma, numeris 14. Nežinau kaip jūs, bet aš pastebėjau, kad numeris 13, numeris 14, dabar 15 ir 12. Žiūrim, spaudžiam. Ne, numeris 3, Josapas. Taigi žaidimo trijulė pasiruošusi, sakau sveiki visi ir pirmiausia nekantrauju kuo greičiau susipažinti su ko gero beveik aukščiausiu žaidėju, ar ne? Šioje trijulėje tai Saulius, plojam, bravo. Vėlas Sauliau, iš kokio krašto jūs? Aš iš Vilniaus. Iš Vilniaus. Esat aukštas, toks masyvus žmogus, gal žaidžia, sportuojat ką nors? Tik tais, ne, nežaidžiu. Nežaidžiate, o kokią nors sporto šaką anksčiau kultivuodavote? Ne, labiau toks prie tinginio. Kas? Labiau tinginys aš toks, nekultivuoju. Ai, tinginystė, nes girdėjau, kažkaip taip užmečiau akį, kad ir pavardė tokia jūsų ypatinga Lietuvoje. Turiu tokią. Kokia? Sabonis. Va, žiūrėkit, koks geras reklaminis tekstas. Teleloto žaidžia, net Sabonis. Saulius. Taip. Gerai, mielas Sauliau, ką veikiat gyvenime, kokia jūsų profesija? Energetikos srity darbuojasi. Oi, čia labai svarbi šaka, sfera. Nepritruksime nieko energetikoje. Sočiai visko turim ir turėsim. Viskas tik į gerą, ar ne? Taip, tiek turim, kad ir ukrainiečiam net padedam, ar ne? Taip. Gerai, koks jūsų santykis su Teleloto? Nusiperku bilietuką vieną kitą. Vieną kitą, bet tai pastoviai, kožną savaitę. Kožną savaitę. Parduotuvėje kažką pirkdamas dar bilietuką. Nu ir žiūrėkite, gal šį vakarą gimtadienio proga išeisi su pilnom kišenėm pinigų. Gerai, vienu sakiniu pasveikinkit Teleloto, o mes keliausim prie Almos. Su gimtadieniu. Gerai, su gimtadieniu. O dabar labai noriu jums pristatyti ypatingą moterį, kuri paskutiniu metu į Teleloto užsuka vis dažniau ir dažniau. Pagavo žmogus sėkmės paukštę. Aplodismentai Almai! Alma, labas vakaras. Labą vakarą. Su gimtadieniu jūs, ar nesuklydau pasakydamas, kad vis dažniau pas mus užsukat? Užsuku. Paskutinį kartą kada buvote? Kiekvieną savaitę, bent jau po bilietuką būtinai. Ne, tai tas taip, o į studiją kada buvot užsukusi? O į studiją nebuvau užsukusi, bet prieš tai laimėjau 500 eurų. Prieš kiek laiko čia buvo? Maždaug prieš porą mėnesių. Tai taip neblogas tas dažnumas, 500 eurų. Ypač dabar jums visai praverčia, ar ne? Praverčia. Nes norėjau paklausti, kuo dirbat, bet žinau, kad laikinai dabar nedirbate. Taip, esu siuvimo technologė ir sugalvojau keisti darbo vietą. Oi, radikaliai keičiat, ar ne? Ne tiek labai, bet šiek tiek. Tai gerai, žiūrėkit, kartais kiekvienam žmogui reikia šiek tiek apmastyti, ar ne? Jo. Šiek tiek nebetai bėgti ir tiesiog mėgautis Teleloto duodamais privalumais. Nusipirki bilietą ir jau gerą ant dušios. Gerai, jūsų pasveikinimas Teleloto? Dosnaus gimtadienio. Dosnaus gimtadienio. Jum gyvenimas dosnus, nes matau jūsų asmens sargybinį. Taip. Taip, labas vakaras. Prisistatykite, kas atlydėjo mūsų žavę damą šį vakarą į studiją. Mindaugas atlydėjo. Su audringais plojimais palaikykime Mindaugais vienintelis.
esate vienintelis čia šalia, man iš karto smagiau. Žinot, Mindaugai, aš pastebėjau, kai jau paaiškėjo, kad Alma dalyvavosi žaidime, jūs kažkaip taip gražiai susigraudinote. Dėl ko šios ašaros? Nu, net nežinau. Galvoju, galgi pagaliau daugiau išloš. O aš galvoju, galgi pagaliau taps mano žmona. Gali būt. Čia Mindaugai. Užuomina gerai. Taip, mes čia pašnekučiavomės. Taip, ir Mindaugas taip sako, nu, viskas priklausys, kaip Alma šį vakarą sužais. Tai Alma, kaip jūs nusiteikusi šį vakarą? Nu, tikiuosi, gal sėkmės paukštė neišskris iš mano rankų. Tai aš manau, kad va, tuo žvilgsniu va, taip va, apsimainykim, ar ne, ir kad tikrai ta sėkmė jūs lydėtų šį vakarą. Gerai, bravo. Gerai, o mes keliaujam prie žmogaus su ypatingu vardu Juozapas ir jis yra tampriai susijęs su Teleloto istorija. Ko gero, taip galima sakyti, šiandien mums 28 metai. O Juozapas Teleloto žaidžia beveik visą laiką ir netgi buvo studijoje prieš labai daug metų. Papasakojit, Juozapai. Studijoje buvau prieš 26 metus. Taip. Nu ir bilietus perku kiekvienam žaidimui po vieną iki trijų bilietukų. Taip, tai čia žiūrėkit, kaip dar būdavo anksčiau, sako, prie Chruščiovo, prie Brežnevo, ten prie Brazausko, prie Lan... Tai jūs prie ko buvot, prie Ječėno ar prie Žiedo? Prie Žiedo. Prie Žiedo, ai. Tai taip. Čia prieš mūsų erą dar prie Žiedo. Taip. Gerai, supratau. Kas buvo tada prieš 26 metus? Ar atsimenat savo tą žaidimą? Ką laimėjote? Atsimenu, kad išėjau sukti ratą. Taip. Ir laimėjau kompiuterį. Nu nieko savo, tais laikais kompiuteris buvo aštuntasis pasaulio stebuklas? Ko gero, taip. Tai jau šiandien kartelė po 26 metų irgi atlaikykite. Nustengsime. O koks miestas už jūs serga? Nes aš žinau, kad jūs beveik visoje Lietuvoje gyvenote. Pats kilimo iš kur? Kilimo iš Radviliškio. Taip, kiek ten metų pragyvenot? Oi, nuo vaikystės. Aha, o dabar kur? O dabar Kaune. O dabar Kaune. Ir kaip Kaune? Nu, adaptuojas. Gerai, tai Radviliškis ir Kaunas už Juozapą, kurį mums gera labai matyti, kaip ir Alma, kaip ir Saulių. Sveiki atvykę, mes pradedame žaidimą, linkiu visiems kuo didžiausios sėkmės. Pradėkim ir kokie bus jūsų pirmieji pasirinkimai. Na, čia dabar yra labai svarbi akimirka, turit startinę sumą, prašau pasirinkit, 100 eurų. Ir atrodo maži pinigai tarsi, 100-200, Alma, prašau jūs. Bet jeigu startuosit, vėliau viskas auga aritmetinė progresija. Kažkas tikrai laimės, du lyginiai, vienas nelyginis. Raudonas kamaliuk, ridenam. Žalias 69. Žalias 69 ir Juozapo kompiuterė tik sukasi skaičiai. Juozapai. 200, jeigu kitą atspėt, jau 400, vėliau 800, viskas labai neblogai. Gerai, mes dabar antrą spėjimą norime jums pasiūlyti. Bandykit spėti, lyginis, nelyginis. Alma, sėkmės ir jums. Prisiminkit, kada jūs gimėte, vėl kažkas laimės. Vienas nelyginis ir du lyginiai. Mes po truputį plojam ir ridenam. Mėlynas 2. Taip, bravo, bravo. Juozapas jau turi 400. Juozapai, jūsų ta šypsena taip ir turi būti, ar ne? Kol kas iš dviejų 2. Labai neblogai, Sauliau, irgi jau startavote. Jau pakainant dušios, o Mindaugą deleguojame prie Almos. Keliaukite prie Almos, dviese suremkite pečius. Ko gero, jau ne vien, žinok, šipsotis, jau reikia bučiuotis čia jau. Nežinau, ar reikia šnapždėtis. Ar bučiuosis, bet jie moka viens kitą palaikyti. Pamatysi, dabar viskas bus kaip iš natų. Gerai, trečiasis jūsų pasirinkimas. Nu, jeigu Juozapas atspėjo, o, 800 eurų. Jūs turit kažkokią taktiką? Nurenkuos. Gerai, dabar galime nufilmuot, norim tik tai paspauskit jūs, Alma, nes negali, šalia gali tik patarti, bet nespausti. Parodykit, kaip jūs spaudžiat, o? Va,
Gerai. Galim. Štai taip trečiajame spėjime trys žaidėjai. Visi galvoja, kad bus lyginis, to jums ir linkiu. Katažina, kokia tavo nuojauta, pavyks, nepavyks? Aišku, pavyks. Pavyks? Ridenam raudonas kamoliuk. Raudonas 39. Nors tau 39, aha, ten pasitarimai vyksta, Alma sako, nieko tu čia man nepadėti. Žiūrėsim, kaip bus. Juozapai, pirmas šuvis pro šalį. Taip išėjo. Kokią jūs dieną esat gimęs? 15. 15, nelyginis. Alma, jūs? Antra. Antra, lyginis. Jūs? Penkta. Penkta, du nelyginiai, vienas lyginis. Ketvirtasis pasirinkimas. Gal užvežiau ant kelio? Žiūrim. Lyginis pausiu. Taip. Saulius lyginis, Juozapas lyginis ir Alma irgi į kompaniją lyginis. Ridenam raudonas kamuoliuk, o mes po truputį vėl plojam linkėdami sėkmės. Gal pavyks šį kartą. Žalias 72. Taip, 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 bravo, va čia tušia. Džiaugiasi jau gerai, jau gerai. Juozapas jau turi 800, Saulius 400, Alma 200. Neblogai. Šventinio žaidimo proga, gal norite polinkėjimą kam nors nusiųsti, Juozapai, jūs? Žiūrėkite kamerą, kam iš LNK Teleloto siunčiate linkėjimus, bet tik vienam žmogui. Savo žmonai. Savo žmonai, ko į vardu? Namuose, Lina. Nusiųskit oro bučinį. Gerai, taip. Alma, vienam žmogui, gimtadienio proga. Seseriai. Seseriai, ko į vardu? Danutė. Danutė, gerai, jums iš LNK eterio. Sauliau, vienam vieninteliui. Tai žmonai siunčia linkėjimus. Ko į vardu? Neringa. Nu va, gerai, puiku. O dabar paskutinis jūsų pasirinkimas. Labai linkiu sėkmės. Taip, Saulius renkasi nelyginį, Alma lyginį, Juozapas nelyginį. Mes mėgstam sakyti, kažkas tikrai laimės. Ridenam ir plojam. Geltonas 52. Va, labai gerai, labai gerai. Ir Alma, Alma finišo tiesiojoje, pagavo sėkmės paukštę. Bravo, sveikiname, Juozapas šiame žaidime laimėjo 800 eurų. Alma laimėjo 400 eurų, Saulius laimėjo 400 eurų. Viso šiame žaidime mūsų žaidėjai laimėjo 1600 eurų. Sveikinu, o Alma, jeigu jūs nieko prieš, vienintelė dama esate, noriu pakviesti jūs čia prie savęs. Taip, ir kartu noriu jūs paprašyti vienos paslaugos, jeigu jūs nieko prieš. Pakvieskime 10 žaidėjų apsilankyti Teleloto studijoje kitą sekmadienį. Gerai, viskas, ką jums reikės padaryti, kai pamatysime čia skaičius, paspausti ir nudžiuginti 10 žmonių. Čia beje mano nauja vedėja partnerė, ar ne? Taip, Jonas ir Alma. Gerai, Mindaugas jūs žiūri, neleisiu. Gerai, pasiruošėm, kai tik jūs būsit pasiruošę, spauskite ir nudžiuginkime. Taip. Jeigu jūs turite savo bilietę skaičių kombinaciją 004, bet koks skaitmo 161, plačiai lauksime išskėstom rankom jūsų kitą sekmadienį. Ačiū už pagalbą, Alma. Dėkui. Galite grįžti į vietą. Sėkmės jums naujajame darbe. Na, o mes su Katažina sakom, neužsižiopsokime ir keliaukime prie laimėjimų toliau. O aš kviečiu atgal prie savo bilietų jūs visus, kadangi mes jau esame pasiruošę toliau ridenti šio vakaro laimingus kamuoliukus. Juodas 28. Juodas 28. Gimtadienis. Sveikinimai, klausyk, laukiau praeitą sekmadienį. Ir dabar pradėjai ritent ir sulaukėme. Na, mes norėjome ir turėjome šį 28-ąjį kamuoliuką kažkaip būtinai pabrėžti. Ir aš tikiu, kad jis atneš sėkmę dabar visiems jums. O taip, žaidimas tęsiasi. Toliau braukom savo bilietuose esančius skaičius. Geltonas 59. O, kažkaip net ir rūpas pakilo ir labai dabar visi skaičiai mūsų. Ir aukso puodas taip pat. Mėlynas 13. Linkiu kiekvienam užbraukti visus skaičius ir prigriebti aukso puodą. Jame 850 tūkstančių. Mėlynas 12. Ne tik mes braukom, brauko ir studijos žaidėjai, turbūt ir jūs prie ekranų. Ir pajudėjo. Nors kiekvienas turi savo sistemą.
mėlynas 5. Aš žinau, kad kai kurie žmonės atskirai lapelį susirašo, vėliau brauko. Yra ir tokia taktika. Ir raudonas 42. O dabar dar viena šventinė akimirka. Išėdėjo 11 šiandienos kamoliukas, po kuriuo mes sveikiname Teleloto plus žaidimo laimėtojus. Kiekvieną sekmadienį jų būna net keli tūkstančiai. Tikiuosi, jog šį vakar tarp jų atsidursite ir jūs. Taigi, apžvelkime šio žaidimo rezultatus. Deja, šį kartą niekam nepavyko atspėti visų 5 kamoliukų ir laimėti pagrindinio Teleloto plus prizo. Bet tai reiškia, kad jis keliasi į kitos savaitės žaidimą. Bet mes sveikiname 33 žaidėjus, kuriems pavyko atspėti 4 kamoliukus. Jie pasidalina po 40 eurų. Net 441 žaidėjas atspėjo 3 kamoliukus. Jiems iškeliauja į kišenę po 5 eurus. Bei džiaugiamės, jog net 2903 žaidėjai atspėjo 2 kamoliukus, jiems iškeliauja laimėjimai po 2 eurus. Paskaičiuokim, iš viso šį kartą Teleloto plus žaidimo laimėtojai pasidalino net 9331 eurą. Bravo! Sveikinimai visiems laimėtojams ir primenu, kad Teleloto plus žaidimas laukia tik internete loto.lt. Beje, ten pat laukia ir Teleloto sindikatas. Įsidėmėkite, internetinis žaidimo būdas labai geras. Jis suteikia labai daug galimybių. Už 20 eurų įsigijate net 100 šansų laimėti, neblogai? Tad nieko nelaukia, keliaukite į loto.lt ir sindikatu įsigykite visą plokštę bilietų. Per tą laiką mes ką nuveiksim gero? Oi, per tą laiką mes atsikvėpsim nors nepavargę, o sugrįžę toliau švesime Teleloto gimtadienį, žaisime intriguojančius studijos žaidimus ir stengsimės įteikti jums pati gražiausia pavasario žieda, ryškesnė net už sakuras. Kalbu, aišku, apie aukso puodą, kuriame pupso net 850 tūkstančių eurų. Wow, iki greito nepabėkit! Olifėja atrakina svajones. Sveiki sugrįžę, sakome visiems į šventinį Teleloto. Jei tik dabar jūs prisijungiate prie mūsų, tai žinokite, kad čia papuolėt tiesiai į 28-ojo Teleloto gimtadienio vakarėlį. Gali būti, kad šis žaidimas jums padovanos pačią įspūdingiausią dovaną, tai yra aukso puodą su 850 tūkstančių eurų. Bravo! Linkiu, kad tikrai kažkas iš jūsų jį prigriebtų, o kad taip ir nutiktų, toliau ridenkime šio vakaro kamoliukus. Raudonas 35. Pasižiūrėkit, ar turi tokį skaičių. Žalias 70. Su kiekvienu skaičiu artėjame prie įspūdingo laimėjimo. Žalias 62. Žinai, šie metai jau labai dosnus. Du aukso puodai, trečią labai norėtos prigriebti. Geltonas 56. Ypač tokia ypatinga diena. Įsivaizduoji, per gimtadienį laimėt aukso puodą. Geltonas 49. O tada jau šlovė, interviu, giminaičiai, draugai. Geltonas 50. Maldyvai. Bahamai. Juodas 20. Šiltnamis. Naujas. Mėlynas 7. Mėlynas 3. Aš kažkaip pagalvau, kad gimtadienio proga aš tau noriu į žandą. Ir ta proga, paskutinis kamuoliukas, juodas 26. Va. Šios akimirkos kiekvieną sekmadienį mes laukiame išsižioję, nes atėjo metas sužaisti populiariausią studijos žaidimą laimėjimų korys. Jeigu dar nežinote, tai aš jums pasakysiu, kori sudaro 6 spalvoti langeliai. Juose piniginiai prizai nuo 500 iki 5000 eurų. Ir
tarptų langelių yra ir investicinis auksas. Jis populiarus visais laikais ir visi svajoja laimėti auksą. Beigi, yra dar netgi ir du automobiliai. Kokie, paklausite jūs, Hyundai 20 ir Fiat 500? Šiame žaidime pakviesiu dalyvauti tris studijos žaidėjus. Studijoje jau sakau, kaip norėčiau būtent į šitą žaidimą. Tris studijos žaidėjus ir jie turės galimybę pasirinkti jiems patikusį langelį. Ir spaudžiu kompiuterį. Sveikiname ir kviečiame ateiti 17 numerį Albiną. Jis ateina pas mus. Albinai, labas vakaras. Labas vakaras. Sveikiname šventinėme Teleloto žaidime. Aš matau šypseną jūsų veide. Dažniausiai tokia šypsena vyro veide būna dviem atvejais. Kai patenka į Teleloto ir kai šalia yra jo vaikas. Taip. Su kuo atvažiavo? Su dukra ir žmona. Su dukra ir žmona. Taip. Tai kur dukra, kur žmona? Dukra, žmona sėdė. Gerai, žmona tarp studijos žiūrovų, linki jums sėkmės, rodo pasitemti, nugarą ištiesti, ar ne? O dukra, ir kuo jos vardu abi dvi moteris? Daiva ir Aušra. Gerai, tai mes jas netrukus pakalbinsime, tiksliau dukra Katažina pakalbins, o aš noriu jūs pakamantinėti. Kaip čia taip atsitiko, kad pas mus patekote tą šventinį žaidimą? Nustengim, buvom kovo mėnesį atvažiavę studijai. O čia jūs abonementą nusipirko? Taip. Taip, jokauju. Čia tiesiog reikia pirkti bilietus ir sėkmė būtinai pabeldžia. Kaip kovo mėnesį sekėsi? Pinigėlį, prie linijose raudonos. Taip, ir kiek? 1300. 1300, nu jau labai gerai. Tai palaukit, kada, ką mes čia turim, balandžio 14, jau mėno praėjo, vėl reikia mani, ar ne? Reikia. Ar labai tas tėtis jaudinosi keliaudamas čia? Daiva, papasakokit, koks tėtis, apskritai, nu, kiek man pasakojat, jau daug, daug metų, ar ne, žaidžia Teleloto, kiek metų? Nuo pat pradžių. Nuo pat pradžių. Taip. Ir štai šitaip jam gerai sekasi. Labai gražus momentas buvo, dukra, kai atsakinėjo tau, kad aš žinai klausimus, tėtis viską tyliai komentavo. Ištisai. Nu, įvairūs laimėjimai, dukra sako, įvairūs, smulkus laimėjimai. Viskas, mielas Albinai, žaidimas prasideda, šventė prasideda ir... Mielas Panevežio garbės pilieti, kokią spalvą renkatės jūs mūsų šventinėme žaidime? Sakė, burokinė va. Burokinė, dar niekas taip neapibūdino. Šita? Jo, šaltibarščių. Burokinė. Tai aš už tą burokinę, kaip jūs sakėte, spalvą noriu jums pasiūlyti tiek, kiek jūs laimėjote kovo mėnesį. 1300. Langelės. Jūs tai tą šviesų rytoj įrodo, bet šitam pasiūlymui jūs dabar neatsispirsite. Jūs kovo laimėjo 1300, Teleloto minėjot geruoju, sakėt, vo žaidimas, o aš dabar opa ir padvigumenu. 2600. Vis tiek langelis. Čia siūlyk nesiūlės, jūs jau vis tiek, ar ne? Gerai. Tai 2600 aš jums pasiūliau ir dabar atėjo metas versti jums šį langelį. Ateikit. Sustokit, 3000. Langelį. Ateikit. Stop. 3100. O gal į Daivą pažiūrėkit, bent jau nuomonės paklauskit. Čia žmogus efekto būsinai, ką čia klausti, viskas, tos akimirkos taip ilgai laukiam, dar čia vaikam duosi. 3200. Langelis. Oi, kaip man jūsų žmona grasina. Sako tu. Jūs buvote apsitarę kažkaip su tėčiu, kad nu, jeigu galimai patektų į žaidimą, nu, kažkoks sprendimas. Jis būtent į šitą žaidimą. Jis visą laiką lošia. O tu jautėjai, aš jau norėjau pasiūlyti 3300, tai yra mano paskutinis pasiūlymas jums. Bandom langelį. O jūs rimtai šnekėjot, kad į šį žaidimą pateksit? Nu tai. O spalvą gal suderinot irgi? Į šitą langelį. Jūs susapnavot ryte, tai prasibūdot burokinę. Kas brangusis? Viskas burokinė. Kas važiuoju į Teleloto burokinę. Gerai, verskit, o mes plojam. Stop, 3-4. Bandom versti. Gerai. Na, verčiam, tai mes paplosim. Tiek siūliau, tiek nėriaus iš kailio, 1000 eurų. O siūliau daug. Ačiū Jums labai, mielas Albinai. Neslėpsiu, man labai gera buvo susipažinti su Jūsų šaune šeimyną. Aš jau kaip ungurys varčiausi ir Jums siūliau labai daug. Žydėkit, klestėkit ir Teleloto gerojų minėkit. Vėl linkiu susitikti čia studijoje. Nepamirškit nusipirkti bilietų. Ačiū Jums labai. Aplodismentai Albinui. O mes
Sakome, kad dar daugiau šansų laimėti auksą ir automobilį šiame šventinėme žaidime tam, kas turi numerį. Mielas kompiuterį, kas turi numerį, spaudžiu. Numerį ketvirtą, Vida! Vida, labas vakaras. Sako, labai svarbu yra nusiteikimas. Aš matau jūsų šypseną ir jūsų akis atrodo kaip ledlaužys einate, ar ne? Tikit ir žinot, kad laimėsit. Nu taip, to ir atvažiavau. Tik tai klausimas ką? Ar žinote, kad jums nemažai pavydi žmonių ir prie ekranų, ir čia studijoje? Nu aš taip tikiuosi. Kad pavydi? Taip. Tai net nebejokit, visi nori, kad jiems siūlytų pinigus, tu rinktumės ir galbūt išvažiuotum iš čia su auksu, pinigais arba automobiliu. Vida, trumpai apie save, su kuo atvykote? Atvykau su sese. Bet yra kas palaiko jūs, taip, ar ne? Taip, gerai, taip. Kai patekot į žaidimą, mama dovanojo, sesė dovanojo, vyras dovanojo, pati nusipirkot? Internetiniam pati nusipirko. Oi, kokia jūs iš manį, sakot, ai, leisiu savo, ar ne? Taip, taip. Alga gavau ir ai, kiek perka dažniausiai? Labai taip jau retokai, bet... Retai, taip. Taip. Nesu, jau, galiu prisipažinti, nesu labai ta, kuri kiekvieną savaitgalį perka, tikrai ne. Bet jūs taip tarsi nejaukiai jaučiatės? Nu taip, ne? Nes čia visi, kaip pasakė, koju, kad perka po tiek daug, o aš taip jau, tai nelabai. Dabar supratau, kaip jaučiasi kunigas, kaip parapijietis pasako, kad senai iš pažinties buvau. Taip. Į mane žiūri, taip retai perku. Kodėl mano vaikė? Nu kažkaip, nu, darbai kažkaip. Užsuka. Tai. Taip. Žinau vieną dalyką, vyrai ir moteris spalvas įvardina skirtingai. Jau tą burokinę aš jau girdėjau. Sakykit savo spalvą. Aš kažkaip į mėlyną. Mėlyną. Taip, žydra gal čia netgi ne mėlyna, kaip čia. Tai aš nežinau, kaip pasakysi, nu, taip ir bus. Į tą. Į tą. Mėlynavą. Taip. Mėlyna, žydra. Gerai. Tai pašnekėkim. Kiek norėtumėt, jūs sakykit pageidavimu, šiandien Teleloto gimtadienis. Nu tai tiek, kiek kainuoja mašina. Netgi taip? O iš kokio krašto tokie iškalbingi žmonės? Nu taip, tai aš gimusi iš Ignalinos, dabar jau Vilniuje gyvenu daug metų, taip, bet aš nuo Ignalino. Bet nuo tų ežerų. Taip, taip. Žinot, aš taip pagalvojau, labai simboliška, mes švenčiam 28-ąjį gimtadienį ir aš noriu jums pasiūlyti 28 eurus. Bet mes pridėkim 2 nulius. Jokia. Ar ne? 2800. Ne, tiek to. Aš matau, kad aš žinau, sakysė, jei daugiau nepasiūlysi, mes nebe draugai. Tai siūlau jum tiek, kiek nesiūliau niekam. 3000. Aš dar nepasakiau jūs jau. Ne, tai aš atvažiavau žaisti, tai ką jau čia tie pinigai, aš galvoju, kad juos galima uždirbti to kažką. Rimtai? Tai? Atvažiavo žaisti. Gerai, 3500 noriu pasiūlyti, kad vėliau vis tiek visi jūs apkalbinės, tu matai, tiek siūlė, neėmė. Tiek to. Dzengim tą visuomenės nuomonę. Taip, tegu. 3600. Ne. Viskas. Taip, aš nutariau, noriu tos. Tai jeigu jūs taip jau nutarėt ir žinot, ko norit, tai jeigu jūs nieko prieš ir atidarykit mėlyną arba žydrą langelį, aš tik primenu, atsisakė 3600. Darykit. Taip. Ir taip, bravo. Klausykit, man kiekvieną kartą tai yra nepakartojama. Ateina žmogus ir žino, ko nori. Jis varo, nes varo ir mato savo tikslą. Taip, o čia atbėga sesutė, kuri nesusilaikė ir nori pasveikinti savo sesę, kuri laimėjo Hyundai i20. Bravo, mėla sesė. Jūsų sesė Hyundai 20, o jums į. Mes dar kartą plojam šiai nuostabiai šeiminai, kuri išvažiuoja su Hyundai i20. O čia tai gimtadienis, o čia man patinka. Ir džiaugsmas, ir triumfo akimirkos. Dabar visi sako, nu neblogai būtų ir man ateiti čia. Mielas kompiuterį, parodykite man studijos žaidėjų skaičius. Mes spaudžiame ir šlovinam Žydrūną. Numeris 7. Skambant plojimams ir dainai su gimtadieniu, pas mus atvyksta Žydrūnas su gimtadieniu. Sveiki, Žydrūnai, jūs patekote į šventinį Teleloto žaidimą, sveikinu jūs, o aš matau, kad Katažina net neleidžia man pabaigti frazės, kažką nori pasakyti, ką sužinojai? Žinok, šiandien ne tik Teleloto gimtadienis, bet visai prieš kelias dienas pats Žydrūnas atšventė savo gimtadienį, tiesa, tėveliai? Su gimimo diena, su gimimo diena, su gimimo, su gimimo, su gimimo diena. Mes jau padainavau, dabar jūs mum.
Gal tiek to. Gal tiek to, bijo dainuoti. Apsieisit. Tai gerai, tai kiek ten tų metų sukako? 30. 30 metų, jubiliejus. Tai tėveliai laimingi ten žiūri, jūs tai tėveliai gal ir bilietą padovanojo? Padovanojo 3 bilietus. 3 bilietus, 33, teisingai. 2 naudoju kaip knygų skirtukus dabar, vienas atlaimingas. Girdėjot? 2 bilietus, 3 padovanojo, 2 naudoja kaip skirtukus, o vienas va laimingas. Gali būti labai laimingas. Paklauskim tėvelių, kokia jų intuicija? Pati geriausia. Ar žaidžiat, mum jau 28, kiek metų jūs žaidžiat teleloto? Daugiausia tėtis. Tėtis. Na, ponia Romai, ponia Romai, pasakokit dabar, kaip ten perkat, kiekvieną sekmadienį žaidžiat, viską žinau, viską pasakot. O bilietą būdu perkam. Taip. Kitą kartą. Jeigu nebūna, prie kasos nenusiperkam. Nu, ir su proga, ir be progos, tai šį kartą... Nu, o iš kokio krašto, tėveli, iš kokio krašto? Kaunas. Kaunas. Nu gerai, pamažėlė, pamažėlė, perka, žaidžia, ačiū jums už tai labai. Na, o dabar, Žydrūnai, laida mūsų nėra jau ten kelių valandų, tai atėjo ta akimirka. Kai išgirsime jūsų spalvą ramiai, aš jau matau jūs jau asistrendęs. Jau žinau. Man atrodo, kad jūs žiūrit, kad aš išsipurvinęs, bet jūs žiūrit čia kažkur. Žiūriu į žalią spalvą. Į žalią spalvą. Taip, taip. Kodėl žalia? Pavasaris gal. Pavasaris, 30 metų. Ir kažkaip iškart ta mintis buvo, jeigu patekčiau į studiją, tai būtų žalia. Tai imčiau žalią spalvą. Aš noriu jums pasiūlyti jubiliejaus progą ir kadangi jūsų tėvelis tiek, kiek nesiūliau niekam, 4000 eurų. O dabar jūs jau spręskite, daugiau nesiūlysiu. Tai pinigai. Pinigai? Taip. Taip. O jeigu ten... O jeigu 500? A. Arba 3000. O jeigu ten auksas? O jeigu 500? Apsieisim. Bet žiūrėkit, tėveliai dabar apkalbinėja jūs. Ne. Be razumis, ką ne. Jis daro? Nu ką, tos pinigus, taigi ten... Ne, ne, ne. Jie gali patarinėti savo nuožiūrą labai, žinau, žalį. Jo sprendimas. Prizas sako? Jo sprendimas. Jo sprendimas. Jo sprendimas gerbėt, ar ne? Taip. Tai, ką mums belieka pasakyti, sūnau, sveikinu. Aplodismentai ir jums atitenka 4000 eurų. Bravo. Galit perskaičiuoti, du pasiėmiau savo, juokauju. Gerai, o dabar visiems beprotiškai įdomu. Gerai, jūs praturtėjot ir labai nemažai praturtėjot, 4000. Bet nenusigraušit nagų, jeigu ne, ten auksas ar automobilis. Kam iškeliaus, tas tegul džiaugiasi. Nu, pasižiūrėkim, atverskime, kasgi ten buvo. Atverčiam. Ir ten buvo automobilis. Imkit mano petį ir išsikriokit. Verk, išsiverk. Ne, viskas gerai. Tegul džiaugiasi, kam iškris tikrai. Tikrai taip. Čia dabar save įtikinėjate? Ne. Bet taip pataikėt. Gerai, pasižiūrėkime, kas slėpėsi čia. Štai čia buvo auksas, 500, apie kuriuo šnekėjot, buvo čia. Čia geltonoj spalvoj buvo 5000 eurų, o čia buvo Fiat 500. Geriau 4000 rankoje negu... Negu Fiat savo kieme. Bet Žydrūnai, tėveliai sako, viskas gerai, turi jis tą automobilį, dar uždirbs automobilį, viskas gerai. Gerai, tai dabar ramu. Labai svarbi akimirka, gimtadieninė akimirka. Mūsų žaidimas dosnų šventinis. Fiat 500 pasirodė. Ne jūs, jūs laimėjot pinigus, bet mes dabar norime šį automobilį pasiūsti į kitą ekrano pusę. Jeigu jūs nieko prieš padėsite man gerai, išsiūs šį automobilį. Taigi, automobilis Fiat 500 atitenka tam laimingajam. Kai būsit pasiruošę, spauskit, kas turi bilietę skaičių kombinaciją ir gyvena Vilniuje. 02, 31, 6, 4, 3. Bravo, kažkas jūs mini geroji, labai gerai. Aš taip pat, jeigu jūs nieko prieš, jau jūs čia kaip žuvis vandenyje jaučiatės, padėkite dar vieną dalyką išspręsti, gerai? Bandom. Siunčiame į kitą ekrano pusę dar 10 kvietimų, su kuo susitiksime kitą sekmadienį čia, teleloto žaidime. Jeigu jūs turite skaičius 014, bet koks skaitmo 376, sveikinimai visiems, jūsų lauksime kitą sekmadienį. Gerai, ačiū jums labai. Išlydime mūsų žaidėją, o mes norime pasakyti, šiame žaidime laimėti 2 automobiliai ir 5000 eurų. Labai neblogai. O dabar, skambant aplodismentams, keliaujam pas Katažiną. O dabar skubėkime atgal prie savo bilietų, kadangi netrukus toliau riedės šiandienos laimingi kamuoliukai. Labai linkiu, kad šiandien užbrauktumėte visus langelius ir šio teleloto gimtadienio nepamirštumėte dar ilgai.
Žalias 61. Žinai, tu kaip gimtadienio šeimininkė, sako, pasirviruosiu dešytės ten, kopustėlio, agurkėlio, tu sirviruoji skaičiukus. Juodas 23. 23, gerai, pasižymėkit, artėjant prie aukso puodo, jame 850 tūkstančių. Juodas 25. Ar jauti tą pakilėjimą? Ypatingas sekmadienis. Jaučiu ypač kaip braukiu. Raudonas 44. Raudonas 31. Aš net jaučiu savo širdim, kaip daug linkėjimų siunčia visi tie, kurie per 28 metus žaidė ir laimėjo teleloto. Mėlynas 6. Ačiū Jums už sveikinimus ir gerą energiją, kurią jaučiam. Raudonas 40. Ir geras žaidimas, geri laimėjimai. Jeigu šiandien baigsim aukso podo laimėjimų, fantastika. Juodas 17. Juodas 22. Ir geltonas 60. O dabar, mėly žiūrovai, mėla Katažina, pakalbėkime apie labai šaunų pasiūlymą internete Teleloto sindikatą. Kas ta ir? Nuostabus pasiūlymas. Šis žaidimo būdas vertas dėmesio todėl, kad už 20 eurų jūs galite įsigyti net 100 šansų laimėti. Tad siūlome keliauti tiesiai į loto.lt ir įsigyti visą pluoštą bilietų kito savaitės žaidimui, nes mes kaip tik jau ruošiamės kelti per traukėlę. O kol dar nepabėgome į per traukėlę, jūs toliai nepabėkite, nes po akimirkos sugrįšime tiesiai į žaidimo finalą, kuriame paaiškės, ar kažkam pavyks susižerti net 850 tūkstančių eurų. Iki pasimatymo! Olifėja atrakina svajones. Ypatinga diena, ypatingas ir žaidimas. Sveiki sugrįžę į Teleloto gimtadienio vakarėlį. O geram vakarėliui svarbu puiki kompanija, o šį vakarą mes ją tikrai turime. Į mūsų studiją sugužėjo nuostabi, fantastiška žaidėjų komanda. Ir tai dar ne viskas, turime ir dar vieną vakarėlio pažymą, tai automobilis Citroen C5 Air Cross. Apžiūrėkit, žavingas miesto visureigis. Turi viską, ko tikitės. Erdvų saloną, naujausias technologijas, patogų valdymą. Su šiuo gražuoliu kasdien riedėsite komfortiškai ir dinamiškai. Ar ne, Katažina, jūs tai apžiūrėjote? Nuostabus, nuostabus. Norite jį laimėti ir patys tuo įsitikinti. Tuomet nepamirškite pasirūpinti bilietais kitos savaitės Teleloto žaidimui. Šio visureigio laimėtoje skelbsime lygiai po savaitės. Na, o šį vakar liko dar uždėti višnaitę ant torto, tai yra aukso puodas su 850 tūkstančių eurų. Nekantraujam tą ir padaryti, tad tave, Katažina, kviečiu keliauti prie kamuoliukų ridenimo mašinos ir išridenti naują, jau trečią į šiemet aukso puodo laimėtoją. Sėkmės Jums visiems. Linkiu, kad Teleloto gimtadienis Jums atneštų didelę sėkmę. Juodas 29. Raudonas 41. Žalias 67. Geltonas 46. Žalias 66. Žalias 68. Juodas 19. Raudonas 43. Žalias 64. Ir raudonas 45. Tai buvo 41-asis kamuoliukas, atėjo laikas apžvelgti rezultatus. Ši
šį kartą kampų laimėtojams skirta suma 43 535 eurai. Eilutės laimėtojams skirta suma 33 291 euras. Bei įstrižainių laimėtojams skirta suma 7 682 eurai. O dabar, mėly žaidėjai, atėjo lemiama akimirka. Netrukus paaiškės, ar kažkas šią savaitę laimės aukso puodą su 850 000 eurų. Primenu, kad auksinis kamuoliukas, ties kuriuo reikia užbraukti visą lentelę, yra 47. Taip pat primenu, kad jeigu šiandien bus laimėtas aukso puodas, visi žaidėjai, kuriems lentelėje bus likę užbraukti vieną vienintelį skaičių, į savo kišenę susižers po 1000 eurų. Žalias 73. Žalias 71. Geltonas 51. Žalias 75. Mėlynas 1. Mėly žiūrovai, o dabar riedės auksinis šio vakaro kamuoliukas. Mėlynas 14. Mėly žiūrovai, kaip matėte, aukso puodas ir toliau lieka aukti ir didėti, bet mes iš jo išimame daugiau nei 23 tūkstančius eurų. Sėkmės jums ir prigriebkite didįjį prizą. Geltonas 54. Nuskambėjo skambutis ir dabar visus Teleloto studijos žaidėjus, net ir tuos, kurie jau laimėjo, kviečiu į paskutinį šio vakaro žaidimą – Deganti linija! Mes žaidžiam Teleloto. Sveikinu visus susirinkusius studijos žaidėjus į degančios linijos žaidimą ir dabar užduotis jums. Jeigu manote, kad po netrukus išėdėsiančio kamuoliuko kažkam kitoje ekrano pusėje pavyks užbraukti visą savo bilieto lentelę, aš kviečiu jus, priėmus visą atsakomybę, žengti žingsnį pirmin. Atspėjat? 5000 eurų. Ar vienam, ar keliam, čia jau nežinia kaip bus. Taigi, kas galvoja, kad dabar riedės paskutinis šio vakaro kamuoliukas, kviečiu jūs žengti žingsnį į priekį. Dažniausiai po pirmo kvietimo nieks nesureaguoja, tai panašu bus ir šį kartą, bet neapsigaukit, visko gali būti. Katažina, ridenam. Raudonas 34. Ar tai yra tas spalva, ar tai yra tas skaičius, kurio mums labai reikėjo, žiūrime. Ir keturi žaidėjai namuose prieš save mato vieną vienintelį neužbrauktą skaičių. Na, vieną spėjot. Kas galvoja, kad dabar riedės paskutinis šio vakaro kamuoliukas, ženkite žingsnį į priekį. Albinas nutarė žengti, ar ne? Ai, jau vis tiek laimėjau vienam žaidime. Kaip bus, tai bus, gal laimėsiu 5000. Albinai, sėkmės jums. Ar tai bus paskutinis šio vakaro kamuoliukas, sužinosim netrukus. Ridenam. Geltonas 58. Ar tai yra tas spalva, ar tai yra tas skaičius, ar 5000 keliauja į Panevėžį? Ne, ačiū jums labai, bet jau 7 žaidėjai laiko uždėjo ranką ant didžiojo prizo. Aha, jau matau ir karštis muša, ir plaukus taisosi mūsų studijos žaidėjai. Kas galvoja, kad dabar riedės paskutinį šio vakaro kamuoliu? O ką, taip, automobilį jau laimėjot, ar ne? Rankos kišenėse, žiūrėsim, kaip bus. Štai taip pateikit arčiau, trys merginos tampa ne Facebook'o, o Teleloto draugėmis ir laukia gerų žinių. Ridenam, Katažina, ar tai bus paskutinį šio vakaro kamuoliukas? Raudonas 33. Kaip gražus skaičius 3. Ar šios 3 merginos pasidalins? Taip, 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 bravo! Ach, čia tai diena, čia tai laimės paukštė, bravo! Sveikinu ir jūs, sveikinu ir jūs. Viena ukrainietė, 2 lietuvės pasidalina 5000 eurų, bravo! Taip,
Mėla Katažina. Žinai, norėjusi šūktel dar slavą Ukrainai, žinai, taip, tikrai, kaip džiugo. Ar žinai, kad didįjį prizą laimėjo vienu į vieną žaidėjas, jis iki šiandien susižiūrė daugiau nei 23 tūkstančius eurų. Fantastika, sveikiname visus šiandien laiminguosius. Na ir liko, ką paskutinė šio vakaro užduotis išsiųsti jums, mėly žaidėjai, 10 kvietimų į Teleloto studiją. Tad lauksime jūsų kitą sekmadienį, jei turite biletą su numeriu 022, bet koks skaitmuo, 879. Kaip ten sako, kas liko, tas miko. Gerai, detalė informacija apie tai, kaip vyksta žaidimas, sužinosite registracijos į jį metu. Viskas labai paprasta, jeigu tapote vienu iš pakviestųjų, tiesiog būtinai užsiregistruokite per savaitę, kur loto.lt. Va, na štai taip, praužė mūsų gimtadienio vakarėlis, panašu, kad šventinė sėkmė šį vakar mūsų žaidėjus pučiavo į abu žandus. Linkėjimai mūsų studijos žaidimų dalyviams ir lietuviams ir iš Ukrainos. Visiškai elektrinio Volkswagen ID3 laimėtojui ir tam laimingajam ar laimingajai, nežinau, kas prigrėbė didįjį prizą daugiau nei 23 tūkstančius eurų. Na, o aukso puodas, kągi lieka aukti toliau. Kitą savaitę jame jau bus, žinai, kiek? Jau dar daugiau nei 850. Net 900 tūkstančių eurų. Prie šios sumos labai tiks ir talpus, komfortiškas ir stilingas visureigis, apie kurį mes jau šnekėjome ir gyrėm išsijuose. Citroen C5 Aircross. Tad nepamirškite, dar kartą primename, įsigyti Teleloto bilietų. Na, o šiandien tiek. Gimtadienis baigėsi, bet šventė tęsėsi. Gražaus sekmadienio jums visiems. Dar kartelį Teleloto su 28-uoju gimtadieniu. Ir sakome jums sėkmės ir iki malonaus. Iki. Teleloto. Teleloto. Teleloto.